Labą dieną, prabėgus savaitei ir vėl sveikiname su jumis. Šioje laidoje matysite. Baigėsi elektroninis gyventojų surašymas. Pokalbis su Ignalinos ligoninės vyr gydytoju. Kitą savaitę į premjerą kviečia teatras Iki. Etinės ir muziejinės veiklos skyrius kviečia aplankyti naują parodą. Ignalinoje baigėsi rajono krepšinio pirmenybės. Kovo 1-ąją Lietuvoje prasidėjo visuotinis gyventojų ir būstų surašymas. Pirmasis jo etapas, elektroninis gyventojų surašymas, vyko 2 dienom ilgiau nei buvo numatyta. O nuo balandžio 5 dienos Lietuvos gyventojus nesusirašiusius elektroniniu būdu lankys surašinėtojai. Ignalinos rajone gyventojų būstus lankys 46 surašinėtojai. Darbą jau pradėjo 2 skyrių vedėjai ir 11 instruktorių, kurie rinks operatyvinius duomenis bei tikrins, ar tinkamai duomenis pateikti surašymo lapuose. Surašymas vyks iki gegužės 9 dienos. Surinkti duomenis bus naudojami tik statistiniai informacijai rengti. Tikimasi procesas vyks sklandžiai, tam ruoštasi jau nuo sausio 3-osios. Koks turėtų būti pačių gyventojų indėlis, kad surašymas vyktų sklandžiai ir greitai, sparčiai? Svarbiausia, kad gyventojai būtų geranoriški, kad jie nebijotų įsileisti surašinėtojų. Nu ir bendrautų, nebijotų pateikti duomenys, kadangi šitie duomenys tikrai niekur daugiau yra nepanaudojami. Dar nebuvo atvejo, kad po kokio nors surašymo iškiltų problemų, kad statistika panaudojo kažkokiam taip piktam dalykui tuos duomenys. Tikrai dėl to bijot nereikia. Nuogąstaujama, kad surašinėtojais gali apsimesti ir gyventojus bandys lankyti blogų ketinimų turintys žmonės, nusikaltėliai. Kaip žmonės atpažins surašinėtojus? Atpažinti gana paprasta, kadangi visi surašinėtojai turės tipinius portvelius, tik tai tokie mūsų rajone bus naudojami, seno pavyzdžio portvelių nebus, taip kad atkreipti dėmesį į portvelius, turės pažymėjimus kiekvienas surašinėtojas ir ant kaklo bus pakabinti pažymėjimai ir būtent ant tos virvutės bus parašyta surašymas 2011. Daugiau tokių dalykų nieks neturės. Ir kitos spalvos ir portfelių. Ir kitos spalvos tikrai portfelių nebus. Visi bus tokie šviesiai pilkos su žalsvai šonais portfeliai. Ir oranžinis pakabukas. Oranžinis pakabukas ir pažymėjimas laminuotas. O kokia atsakomybė numatyta atsisakius dalyvauti surašyme ir nepateikus savo duomenų? Žinot, pasitaiko surašymo metu visai. Būna, kad ir atsisako. Faktiškai atsisakius pateik duomenis. Gresia, kaip administracinės teisės, čia yra kaip administracinės teisės pažeidimas ir galima žmogų bausti iki 1000 litų bauda. Bet aš manau, kad mūsų rajone tokių dalykų nebus, kadangi mūsų rajone dar žmonės bendrauja geranoriškai. Teko girdėti, kad kitose vietovėse žmonės surašinėtojai buvo ir šunimis užpjūdyti, ir iškeikti, ir iškolioti. O jeigu tokie atvejai pasitaikytų, be abejo, kreiptųsi surašinėtojai į teisėsaugą? Taip, tokie atvejai reikia kreiptis į teisėsaugą. Ir nesistengti ten jau jėga verštis, geriau taikiai atsitraukti. Bet nemalonumai tuomet laukia tų, kurie nemalonumai jau laukia tų, kurie atsisako. Ir kada ketinama skelbti preliminarius ir galutinius surašymo duomenis? Žinot, iš anksto dabar sunku pasakyti, pirmieji preliminarus turėtų pasirodyti kažkur tai rugsėjo mėnesį. O galutiniai, tai čia, man atrodo, tik tai kitais metais, sekančiais metais, kadangi čia yra milžiniškas darbas apdaro šitos duomenis. Tenka ir internete atsiliepimus to skaityti, kad atsitai yra grinų pinigų išmetimas į balą. Nu, aš nemanau, kad tai yra pinigų išmetimas į balą. Vis tik tai duomenys yra labai reikalingi. Čia yra ir socialiniam reikmėm, ir demografiniam reikmėm. Ir numatyti ateičiai kažkokie tai mūsų tą socialinį visą gyvenimą. Praktiškai tikrai duomenys yra labai reikalingi. Ir juolab, kad tas surašymas ne vienintelis Lietuvoje, jis vyksta. Taip, surašymas vyksta visoje Europos Sąjungoje, tik tai kiekviena, dalis valstybių yra pasilinkę gal kitą modelį. Kas tenai kažkaip tai dalį gyventojų apklauso, kas iš kažkur tai kitur ima duomenis, bet vis tik tai, man atrodo, kad patikimiausias būdas yra betarpiškai pabendrauti su žmogumi. Pirmą kartą gyventojams suteikta galimybė elektroniniu būdu susirašyti patiems, užpildžius surašymo lapą internete. Tokia galimybė pasinaudojo nemažai ignaliniečių. Yra susirašę 19,3% Ignalinos rajono gyventojų. Tai sakyčiau, kad čia gana neblogas procentas.
Gyventojų surašymai nuo 1959 vyksta kas 10 metų. Paskutinėme surašyme 2001 Lietuvoje surašyta 3,484,000 gyventojų. Ignalinos savivaldybėje prieš 10 metų surašyta 23,018 gyventojų. Patirtis iš tų ankstesnių surašymų, kokie jie išlikusi? Prisiminimai geri, ar yra kokių pastabų, sakykime, bendraujant su gyventojais, su darbuotojais? Nu, kaip matai, pavyzdžiui, matai liko gana geri prisiminimai. Nes ir surašinėtojai yra gana sukalbami, ir, man atrodo, ir mes būdom stengdomės, kad kuo geriau įsiaiškinti. Aišku, su gyventojais būdavo visokių problemų, ir vieni neįsileisdavo, bet vis tiek rastom bendrą kalbą. Linkiu ir šiemet rasti. Prireikus patikslinti surašytus duomenis ar neradus gyventojo namuose, surašinėtojai gali apsilankyti surašomame būste kelis kartus. Jūsų kaip žmogaus pozicija šiame procese, jūs jau susirašėte? Jo, būtinai. Mes tiesiog privalom, nu kaip mes galim statistikos darbuotojai nesusirašyti. Mes jau susirašėm ir kviečiu visus, kurie to nepadarė, nu šiandien jau paskutinė diena, bet kviečiu aktyviai dalyvauti surašyme. Jūsų dėmesio į pokalbis su laikinai einančiu Ignalinos ligoninės vyr gydytojo pareigas Stanislavu Olševskiu. Kokia dabar yra ligoninės finansinė padėtis? Ar bus ligoninėje visą parą dirbančių chirurgų? Ką daryti žmogui greitosios pagalbos nuvežtam į kito rajono ligoninę? Ar vis dar reikia besigydančiam ligoninėje pačiam pirkti vaistų ir kitų reikalingų priemonių? Apie tai kalbėsime dabar. Pernai rudenį atsistatydinus ilgametė Ignalinos ligoninės vadovė, šias pareigas nuo lapkričio 3-osios laikinai eina čia dienos chirurgų, kurį laiką dirbęs gydytojas Stanislav Olševski. Pernai balandį jis Ignaliną atvyko iš Elektrėnų, dar anksčiau dirbo Lentvaryje. Taip likimas surėdė, kad Ignalina chirurgui vis tik seniai pažįstama. Gydytojas sako, kad šis miestas pirmoji jo meilė, o jį, kaip senoji dainoje sakoma, nerūdyja. Mat Stanislavo Elšėvskui Ignalina po instituto kadaise buvo pirmoji darbovietė. Jis pagal paskyrimą nuo 83-ųjų čia dirbo puspenktų metų. Tačiau susitikę šią savaitę su ligoninės vadovu kalbėjomės ne apie seniai praėjusius laikus, o apie dabarties problemas ir, kaip dabar madinga sakyti, iššūkius. Tiek medikams, tiek ligonims, tiek įstaigai. Nors šneką apšilimui vis tik pradėjome nuo asmeninių niuansų. Jau kurį laiką einate, nors ir laikinai, bet ir gydytojo pareigas, kuri duona lengvesnė, ar sunkesnė galbūt, kai dirbat eilinių gydytojų ir dabar vyriausiojų? Anksčiau tai įtarinėjau, kad vadovaut yra sunkiau ir atsakingiau, kadangi ne tik už save atsakai ir už savo darbų vaisius. Nu, dabar turiu progą įsitikinti, kad buvau teisus, kad nėra lengva, kad yra iš tikrųjų darbo daug ir darbas atsakingas šiais laikais, nuo to priklauso ir įstaigos kaip finansinis stabilumas, taip ir visi kiti stabilumai ir darbo kokybė galų gale, kuri turi tiesioginę įtaką ir žmonių sveikatai. Kadangi esate laikinai einantis pareigas, galbūt kada nors, tikiuosi, kad gal bus skelbiamas konkursas užimti nuolatinėje gydytojo, vyriausiojo gydytojo vietai, ar dalyvausiu tuo metu konkursi? Konkursas be abejo bus. Noras dalyvauti, sakykime, taip dar nepropolė. Nors, aišku, pradžia yra nelengva spręst. Liko daug ir tų ekstremalių dalykų, kur krizės yra pasiekmes. Bet noras dar nepropolė, nors būna dienos sunkios, kada pagalvoja ir apsimoka, tai jau iš tikrųjų eiti. Bet vardan įstaigos, vardan gero kolektyvo, kartais reikia pagalvoti apie visus pirmiausia, ne tik apie save. Va, ateis laikas pagalvoti ir apie tos, kurie keis, jeigu kartais tektų konkursą laimėti. Abejo, mes visi laikiniai. Na, žmonės be abejo dabar domina, kokia apskritai situacija ligoninėje, dėl ko jums, sakykime, kaip vyriausiam gydytojai labiausiai galvą skauda. Prieš kurį laiką čia žinom, kad buvo gana nemažos skolos, čia buvo ir skyriai naikinami, ir strigo darbuotojų algos, tiksliau jos vėlavo. Kokia dabar ta situacija, į kurią pusę, į pliusą, minusą krypsta?
Šiaip situacija pagerėjo finansinė, kadangi pirmiausia gražino tą, kas buvo skolingos ir ligonių kasos, taipogi vėlavo mokėti. Ligonių kasa ne visada laiku gaudavo lėšų iš biudžeto. Po to buvo gražintas balas iki 0,89 vertės. Va, tai tas pinigais buvo nemažai. Turėjom, kaip sakyt, galimybę gražinti dalį skolų. Aišku, sumažinti atlyginimai. Taipogi duoda teigiamą efektą, aišku, įstaigos finansiniai būkliai. Vis dėlto sugebam ir toliau gražinti skolas iki tokio einamo lygio, kur vis tiek negali neprivalomai priekį mokėti ir taip logiškai, ekonomiškai vis tiek gaunam už paslaugas sumokam, už tas prekes ir paslaugas, kurias gaunam. Va, taip, daugumai liko einamos skolos, kurios mus jau ir neslėgė. Dabar galvojam, kaip po truputį didint atlyginimą, kadangi mes gana ryškiai atsiliekam nuo regiono ligoninių. Ir žiūrime ateitį, kad planuojam atdidint liktai minimalią algą valstybėje. Vėlgi reiks galvoti lėšų, kur turėt, kur rast, visiems automatiškai, kas gauna minimalią algą pas mus pakelt. Taip kad yra tokio ir dar neaiškumo. Negalim išnaudoti visus rezervus atlyginimams, kadangi jeigu pasikeičia ekonominė situacija, mes vėl galim bristi skolas. Dar prie ankstesnės vyrgydytojas, kurį dirba, čia net buvo tokį skundelį susilaukęs iš to viduriniojo bendruomenės slaugytojų personalo, kad atsit labai didelis atotrūkis tarp gydytojų algų ir tarp tų bendruomenės slaugytojų. Ar dabar čia kas nors keičia tą vietą? Pasakyt, kad jis kažko tai skiriasi, vargu. Žinoma, slaugytojų atlyginimas, ko gero, kelios ligoninės tokios mažos moka virš tūkstančių ant popieriaus. Bet ir gydytojų šiaip neteko realiai susidūrt, kad būtų atlyginimai mažesni ir lygus kaip mūsų gydytojų etatinės atlyginimas, kuris nesiekė 2000 ant popieriaus su visko. Va, tokio jau atlyginimo nėra. Tik tai, kad gydytojai, aišku, gydytojų trūksta, gydytojai dirba daug. Ir stacionarija, ir poliklinikų, ir budėjimais, tai sumoja, aišku, tas atlyginimas susidaro didesnis, kai žmogus dirba už du etatus ir daugiau, negu, sakysim, seselių, kurios dirba už etatą ir neturi realios galimybės dirbti pusantro arba du etatus, tai tada suminis atlyginimas, kiek žmogus uždirba, žinoma, jis turi didelį skirtumą, bet etatinis atlyginimas jis nėra ko ypatingas kaip ir kitur. Maždaug proporcijos išlaikomos kaip ir Lietuvoje. Žmonės dažnai svarsto, atsako, gydytojai ten dirbant vieno, dviejų ten etatų ir panašiai, tai ar tokiu atveju nenukenčia, sakykime, paslauga pati gydytojo teikiama? Kada jis vieną vietą likti darbo dar ne, jau čia va, jau žiūri laikrodį, reikia jam bėgti į kitą vietą. Negalima sakyti, kad mes visur turim pakankamai laiko, apie tai šnekama ir ne tik pas mus, ir kitos laidos tą akcentuoja, kad iš tikrųjų mums trūksta gydytojų, atitinkamai trūksta laiko žmonių aptarnavimui. Be abejo, kažkokia tai prasmė nukenčia darbo kokybė. Žmogus neturi laiko išsipasakot, neturi laiko suprast, kad jis buvo pas gydytoją kartais. Kad dažnai buvo būties, aš jūs pertrauksiu, atsiprašau, vertina gydytoją pagal tai, kaip gražiai pašnekėjo, kaip gražiai priėmė. Taip, žmogui galų gale reikia galbūt ir du, ir tris kartus paaiškinti, nuraminti, pasakyti, kad čia tas neturi didelės reikšmės, tas yra pavojinga sveikatai. Tiesiog žmogui ir paaiškinti, ir duoti žmogui
pačiam pakartoti tą, ką pasakyta kartais, ta prasme, išmokyti dviem etapais, kad žmogus išeitų užtikrintas, kad jis gavo pilną informaciją. Žmonės, aišku, ir pasimeta, žmonės, aišku, ir pamiršta kartais, ką mes patarėm, geriau daug ką būtų ir užrašyti žmogui, sakysim, ne tik paaiškinti, užrašyti. Aišku, kada jungi ne tik vieną atminties dalį, sakysim, klausą, bet ir regėjimą, žmogus užfiksuoja įvairiais būdais ir geriau atsimena. Be abejo, ta prasme nukenčia kokybė. Va. O gyvybiniais atvejais, kai yra rimti ligoniai, nu vis tiek niekas neišeina iš darbo pagal, sakysim, žadintuvą arba pagal laikrodį, jeigu žmogui yra blogai, reanimacija šiokia tokia, nepilna, sakysim, dirba ištisą parą, priėmimas dirba ištisą parą, tai yra ligonis, kuriam reikia skubios pagalbos, vis tiek mes randam galimybę jam tą skubią pagalbą suteikti. Planinė taip tenka palaukti, kadangi labai paprasta trūksta gydytojų ir pažiūrėkim, kiekgi kadrų pasikeitė paskutiniais metais. Išėjusi yra, o atėjusi mes nematom gal 10 metų. O čia yra liūdna. Žmonės labai šokiravo ir apie tai kalbama iki šiol, kai buvo uždarytas chirurgijos skyrius. Žmonės savo nuomonę dėl to neretai sako, o kaip šis veiksmas atrodo iš vidaus, jūsų akimis? Aš labiau suprasčiau, jeigu mažintų pas mus planinę pagalbą, atimtų planinės operacijos, sakytų, nereikia. Mes kažkur tai padarysim saugiai, jeigu mes šnekam apie pacientų saugumą, apie procedūrų saugumą ir taip toliau. Bet jeigu mes šnekam apie ekstra pagalbą, tai mes turėtumėm ją pritraukti arčiau poreikio. Va, kadangi, kiek prisimenu, iš jaunų laikų, kai dar studijavom institutė, buvo šnekama, kad pavyzdžiui, amerikiečiai Vietname net operacinėse rengdavo malūnsparniuose ir skrisdavo į frontą, kad suteikti pirmą chirurginę pagalbą, neduot žmogui numirti. Su tuo pačiu malūnsparniu skrisdavo į ligoninės, karo ligoninės ir tvarkydavo jau galutinai. O pačiam fronte sustabdydavo karujavimą, kažką tai padarydavo gyvybiško, kad žmogus nenumirtų, kol nuvešim. O pas mus kažkaip nesijaučia tos taktikos būtent tą kryptimį. Jeigu buvo sanaviacija ir daug atvažiuodavo konsultantų, ir ne dėl planinių dalykų, dėl ekstrinių, tai dabar pamažinta iki minimumo. Ir praktiškai tie konsultantai nieko vietoje nepadaro, anksčiau operuodavo. Tai man sunku suprasta tendencija. Dabar tokios situacijos jau turbūt ne viena tokia buvo ir žmonės paskambino ir klausė, ką tokio atveju daryti, ką patraukai pečiais. Vat konkrečiai, sakykime, didžiasalį žmogus susilaužė koją. Jį greitų kepaimą nuvežė, sakykime, į Visaginą. Nuvežė ir paliko. Jam tą koją sutvarkė, sugipsavo ir sako, dabar gali brolo būti jau laisvas. Tai dabar jis, sakykime, pinigų neturi, giminių, kažkokių draugų Visaginė neturi. Sakykime, jeigu tai dar ne diena, o kažkokia jau naktis ar vakaras, ir kaip dabar jam tą didžiasalį iš Visagino pasiekti? Na, vat kaip mums aiškina, čia yra socialinės problemos, o ne medicininės, kai mes bandom aiškinti įvairiose instancijose. O socialinė sfera kaip ir ne mums priklauso. Aišku, norėtųsi turėti kažkokį tai variantą žmogui padėti galų gale. Nu, stengiamės. Kartais, sakysim, greitoji važiuoja tą kryptimį į kitą iškvietimą, tai jau skambinam iš anksto, prašom, kad tą žmogų nuvežtų. Jeigu, sakysim, jis iš tikrųjų neturi jis kur būti iki ryto, tai yra priėmimas, yra sofkos, patogumo jokio, bet mums niekas nieko neleidžia rengti, viešbučio paslaugų mes ir tiek negalim. Va. Nu, jeigu ligonis iš tikrųjų kenčia skausmo, palūžimo, dar kažką, tai yra tokia ambulatorinė stebėjimo paslauga. Tai tada mes forminam medicininę dokumentaciją, žmogų galim stebėti iki 24 valandų, nuskausmint, kažką tai padaryti, kitą gydomąją procedūrą, kažkokį tai tyrimą atlikti, sakysim, mes turim teisę stebėti ir pasinaudojam tą
tų variantų žmogui padėti, kai, nu, kai galim, kai praeina pagal apmokėjimo tvarką. Kartais, nu, jeigu netoli, aišku, mes darbo metu, kai yra mūsų vairuotojai, nu, vis tiek visokie reikalų yra, kažką tai atvežti, kažką tai nuvežti. Tai vėlgi po keliu įmam nuvežam. Kita vertus yra dializės paslauga, kur tikrai sunkus ligoniai. Ir kai, sakysim, tom dienom, kai negali socialinės rūpybos mašiną atvežti, mes siunčiam savo mašinas. Bet aišku, čia iš tų pačių pinigų, iš tų pačių biudžeto, kuris kažkokiais tai straipsniais nesuskirstytas. Vat, ir kartais atrodo, nu, ko mes galim pataupyti iš esmės, tai atlyginimo fondų. Vaistų negali neleisti, nepirkti, kažkokių tai tvarsliavos siūlų nepirkti, nu, negali žmogui nesusiūt žaizdos. Tai, nu, čia tik tai, kad nepirkam brangiausių. O taip, faktiškai vienas rezervas lieka, kiek mes galim atlyginimo mokėti, kiek mes negalim mokėti. Taip pat ir tarp sąžinės ir ekonomikos ir laviruojam, nustengiamės, kad ir kadro neprarast, kadangi konkuruoja ir kitos ligoninės, taip pat vilioja specialistus gerus dirbti, nu, negali visiškai nemokėti, sakysim. O greitukė, sakykim, žmogų tokio atveju nuvežasi, nelaukti vėl dėl grinai ekonominių dalykų negali vėl su... bus prastova, galbūt ten kažkas kviesta greitoje, jos nebus vieta. Turi grįžti vietą, atliko darbą grįžti vietą ir būt pasiruošusi brigada, jeigu bus iškvietimas važiuoti. Aišku, kai nuvažiuoja už aptarnavimo ribų, pavyzdžiui, Visagina mūsų greitoji, jau už aptarnavimo zonos ir turi ko skubiau grįžti. Kartais mes galim, tokių atvejų turėjom ir aprašytų ir spaudoj, kaip ir nemalonėje prašytų spaudoje, kaimininėse rajonuose, kai viena mašina išvežė vieną ligonį, kita, įvyksta avarija, nerkam atvažiuoti. Ir žmonės kartais ir vietoje miršta, nesulaukia pagalbos. Taip kad greitoji iš tikrųjų neturėtų laukti. Pagal jų reglamentą jie turi atvežti, ar darbas baigtas. Pridavė, popierių paliko ir viso gero. Čia mūsų mašinos turėtų laukti, jeigu mes suderinam, tai mūsų mašina nėra greitoji ir mes privalom palaukti. Greitoji, tai... Dabar, kadangi greitosios liktų ne jūsų žiniočiai, yra ne ligoninės, bet vis dėlto vėl tokia va situacija. Dažnai man irgi žmonės sako, vat, aš norėjau, kad man vežtų į Visaginą, o mane veža į Švenčionis. Va. Kas čia tą sprendžia, į kurią ligoninę, sakykim, jeigu ne vietoj, tai į kurią vežtų? Kur arčiau? Pirmiausia, pagal profilį tą ligoninę, kuri teikia pagalbą. Antra, greitosios pagalbos stotis gavo ministerijos atsakymą, būtent labai konkretų, kad veža iki artimiausios ligoninės, kurioje teikiama tos rūšies pagalba. Toliau, nu, aišku, veža, bet tą reikia kaip ir motyvuoti. Jeigu, sakysim, Švenčionyse nėra traumatologo tuo metu, o žmogui reikia operuoti, tai be abejo nereikėtų vežti Švenčionį, reiktų vežti Visaginą, kur būtų traumatologas, arba į Uteną, kur traumatologai būdi ištisą parą. Bet jeigu ta pagalba teikiama, tai yra aiškus nurodymas ministerijos, kaip dirbti. Iškai vežama iki artimiausios ligoninės ir kaip ir toliau problema ligoninės. Dabar chirurginio skyriaus nebėra, bet vis kalbama, tos kalbos tai ateina, tai vėl nuslūksta, kad galėtų prie ligoninės dirbti tokią nuolatinę, ne tik dieninę tą chirurgiją, bet visą parą dirbantį chirurgų brigadą, ten beras turi būti ne mažiau 4 ar 5. Ar yra vilčių sulaukti tokios brigados signalinė? Buvo ne vieną kartą parašyta ir raštu, skambinom su Panevėžio ligonių kasom, kaip ir klausimas logiškai suderintas. Paskutinis, sakysim, dalykas, kurio mes laukiam, tai čia finansavimo. Atsakymas raštiškas, kad finansavimas bus sprendžiamas PSDF artimiausio posėdžio metu. Datos nenurodyta, kada jis bus.
Kažkur tai prieš savaitę mes išsiuntėm paskutinį laišką, paprašėm informuot, kada bus mums skirtas finansavimas, laukiam atsakymo ir maždaug kažkoks tai aiškumas bus. Bus arba aišku, arba bent jau aišku, kada bus aišku. Jeigu mums skirs pinigų, mes ir pradėsim dirbti. Šiaip preliminariai su specialistais šnekėta, sutinkančių pas mus dirbti yra. Ir turėtumėm pradėti dirbti. Ambulatorinė chirurginė pagalba ištisą parą priėmimo skyriuje. Ta prasme, žaizdos, susirgymai, pirminė diagnostika, pūliniai, lygos traumos, tą, ką mes galim padaryti ambulatoriškai, galima bus daryti vietoj. O tas operacijos, kur mums nepriklauso, tai tie ligoniai bus siunčiami tom operacijom į kitas ligonės, pagal profilį, kur reikia, traumatologam, chirurgam, neurochirurgam ir taip toliau. Aš žinau, kad tokiai brigadai finansuoti gana nemažų lėšų, berods iki milijoną per metus kažkur tai reikėtų, bet kita vertus, tai kada, sakykime, žmogui kažkas atsitinka naktį ir jį reikia vežioti po kitas rajonų ligonės, tai aš nemanau, kad čia pigiau išeina. Taip. Pas mus dar, aišku, ne tiek brangiai kainuoja ta medicina, kadangi mes savo pelno kaip ir neturim, neuždedam. Šiaip tai chirurginiai pagalbai reiktų likusiam laikui, šiems metams, apie 100 000 bent jau. Grinai atlyginimams visą kitą, kaip ir iš tų pačių kadrų galima išsiversti. Kitaip būtų didelis nuostolis, nėra tiek daug paslaugų, kad iš paslaugos įkainiau sumokėti atlyginimą. Būtų antras nuostolingas skyrius, kaip šiuo metu reanimacija, kur mes kas mėnesį prarandam minimum 15 000 maksimum virš 20. Tai yra atlyginimam, nors ir minimaliam seseliam pagal Lietuvą, mes ir gydytojam taip pat sumažintas iki 60% etatiniam. Va, bet tie atlyginimai mums padaro nuostolių, kadangi paslaugos įkainuotas tiek minimaliai, kad vos užtenka vaistams. Prieš keletą metų dar vėlgi teko prisiklausyti visokių istorijų, kad, sakykime, kada guldomas žmogus yra ligoninė, tai jam reikėdavo pačiam kai ko įsigyti. Tai iš virkštų nėra, tai kažkokios ten tvarsliaus ir dar ko nors tokių visokių dalykėlių jau nekalbant apie vaistus, sakykime, kai kuriuos. Ar dabar ta situacija kaip nors pakito? Ta situacija buvo, yra ir kuri laika bus, kadangi medicina kainuoja brangiai, farmacija to labiau. Visose ligoninėse kažkas tai perkama, ir čia darosi nepaslaptis, ir ligonių kasos, ir šiais metais visą informaciją rinko apie mokamas paslaugas. Yra mokami tyrimai, yra mokamos konsultacijos, ir nori, nenori. Jeigu, sakysim, reikia brangesnių vaistų kai kuriuose situacijose, arba tų vaistų, kur nėra iš esmės būtini, siūlomų žmonėm tikrai nupirkti. Tas vyksta ir universitetinėse ligoninėse, ir regioninėse ligoninėse, ir kitur. Faktas yra visuotinas, aš nemanau, kad kažkokioje tai ligoninėje nėra taip, kad kažkas tai nenupirktų tam tikrų dalykų. Trūksta finansavimo, valstybė pripažįsta, kad trūksta finansavimo medicinai ir aišku, viskas daroma bendru susitarimu. Negalima žmogų privartauti, jeigu jis neturi, ieškom tada. Kaip nupirkt, kur nupirkt. Yra tam tikros procedūros, aiškiai, mes turim tam tikrą asortimentą vaistų turėti, pavyzdžiui, antibiotikų, ten dar kažkokių tai kur. Tiek tai turim turėti, bet pačių brangiausių, kur kainuoja galbūt dienos norma žymiai daugiau, negu sumoka paskui rezultatą už istoriją. Logiškai mes tų pinigų nespausdinam, negaminam, pašalinių šaltinių finansavimo neturim. Mes jų nerasim. Bandom tartis, čia mūsų, kaip sakyt, realiai pagalbos šaltinis.
nevyniojant į vatą ir neslipiant to, kas iš tikrųjų yra. Ar užtenka lėšų ligoninės, kiekio maitinimui, ypač vaikų maitinimui? Klausiu todėl, kad čia man ant dienų tiesiog vidiškiečių šeima vieną paskambino, gulėjo jų vaikas pasis ligoninė ir aš tiesą ten įsmokmonas nesileidau, bet skundėsi, kad kažkaip tai blogai maitino, net apsinaudė, tas vaikas lygtai supratau iš jų tokios kalbos, kaip dėl to maisto. Ligoniai, ypač vaikai, aišku, jautriai reaguoja į maistą, sakysim, maitinimosi pokyčius ir gali sureaguoti net ir į kokybišką maistą ne taip. Sakysim, nebūtinai, kad ten buvo maisto toksiko infekcija ar kažkas tai tokia, nekokybiškas maistas. Apie tai buvo šnekėta viduje. Raštu atsakė ir firma, kuri mum maistą ruošia. Iš tikrųjų, kiti vaikai nesirgo tą patį maistą valgė. Tai tie vidiškiečiai pasiskreipėsi? Tai buvo šnekėta, bet žodžiu, raštiško skundo nebuvo. Išanalizavom, patikrinom. Vis tiek, kada yra protrūkis infekcijos, susirga dar kažkas tai. Ir ta liga tęsiasi, o ten tiesiog buvo epizodinis būtent to maisto, į tą maisto reakcija kažkokia, tai sureagavo ne taip, kaip turėjo sureaguoti, bet kiti visi maitinimai to pasiekmių neturėjo. Jeigu tokių panašių atvejų nebuvo artimų per metus kokius? Per metus kitus tikrai nesigirdėjo, kad būtų nekokybiškas maistas, dėl ko nukentėtų sveikato pacientų. O kad jautru žmonės, kai serga, tai iš tikrųjų, čia mes kiekvienas sirgom ir žinom, koks būna apetitas, kai mes sergam. Ar kartais maistas ir normalus, bet sukelia mums nemalonių pojūčių. Ir dabar apibendrinant likti viską, ką aš šnekėjom, tokio kaip ir pabaigai, trumpai, drūtai, kokias paslaugas jūs dabar teikite ligoninėje, ko žmonės gali čia tikėtis ir kokių jūs negali teikti ir vežate kitas ligoninės. Iš tokių populiaresnių. Jeigu taip grubiai blokais, reiškia vaikų ligų paslaugos, terapinės paslaugos ir dalis reanimacijos. Aišku, mes, kai atvyksta sunkesnis ligonis, pirminę pagalbą suteikiam ir organizuojam perkelimą. Bet iš esmės gydymo pradžia yra tokia, kokia jinai reikalinga konkrečiam žmogui. Aišku, kai kritinė situacija, mes neskaičiuojam pinigą, jo darom viską, ką mokam ir ką galim. Yra dalykų, kurie mes negalim padaryti, čia jau kitas reikalas. Teikiam dializės paslaugas ir ambulatorinės konsultacijas, konsultacinė poliklinika. Plius, aišku, yra nemažas slaugos skyrius, kur atliekamas palaikomasis gydymas po terapinio skyriaus ar kitų, sakysim, iš kitų skyrių perkelti ligoniai po traumatologinių operacijų, po kai kurių chirurginių, kur reikia daugiau slaugyti negu gydyti, tai mes turim tą skyrių. Mes neteikėm stacionarinių paslaugų akušerijos, chirurgijos, traumatologijos. Ir ko gero nesitikim to atgauti artimiausių laikų, kadangi reforma eina link tų paslaugų grupavimo į regioninės ligoninės. Tai tiesiog pamiršau, vis noriu paklausti. Ar daug problemų turit su girtuokliais, narkomanais, nes tose suvestinėse policijos kartas nuo karto vis pasirodo, kad atvežtas pas jūs ten koks girtas, netgi primuša gydytojas ar pakelia skandalą kokį sukelia? Šiaip kaiminėse šalyse registruojami, vadinami užpuolimai medikų, nesvarbu gydytojas, ar tai seselė, ar tai valytoja. Pas mus tokios statistikos nėra ir kaip ir ministerijos tas klausimas nedomina kol kas. Manyčiau, nieks nerenka tos statistikos, bet šiaip iš akies, aišku, rajonas ramus. Palyginus būna visko, bet procentualiai žymiai mažiau. Tenka kviestis ir policija, tenka saugotis patiem, kol atvyks pareigūnai, tenka išklausyti visko, bet yra kaip yra. Ir jūsų pabaigos žodis, ką dar galite pridurti, pasakyti, apie ką liko nekalbėta?
Linkiu abipus pakantumo, kantrumo. Aš pasitikiu mūsų kolektyvu, man iš tikrųjų patinka kolektyvas, aišku, kaip ir kiekvienoje šeimoje būna ir kartais ir barnių, bet ne tiek viskas, sakysim, turi įtakos darbo kokybei, kad apie tai galima būtų šnekėti rimtai. Nėra namų be dūmų. Taip, nėra namų be dūmų, bet viskas kažkaip labai žmoniškumo ribose. Va, kolektyvas nedidelis. Iš tikrųjų labai gerai dirbantis ir svarbu, kad nu, mes žinom sugebėjimus mūsų specialistus, stengiamės patikėti tą darbą, kurį atliks ir nepatikėti to darbo, kuris bus per sunkus. Ir nedalinam, taip sakant, seselės ir gydytojus su blogus ir gerus. Stengiamės suprasti, ką žmogus gali ir priimti atsakomybę už tai. Labą dieną. Jūsų dėmesį informacija iš policijos komisariato. Kovo 3 dieną gautas pranešimas, kad Ignalinoje iš Stoties gatvės 32 daugiabučio namo rūsio pavogti 3 bakeliai po 30 litrų dizelinio kūro, iš viso 90 litrų. Vokiškas oranžinės spalvos graštas bei 3 akumuliatoriai, iš viso padaryta 555 litrų žala. Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl vagystės. Kovo 3 gautas Kaniukų kaimo gyventojo pranešimas, kad šių metų vasario 23 dieną Ignalinoje parduotuvėje Maxima iš triukės kišenės dingo mobiliojo ryšio telefonas Nokia, kainuojantis 729 litus. Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl vagystės. Ta pačia diena buvo gautas Ignalinos greitosios medicinos pagalbos bendruomenės slaugytojos pranešimas, kad į priėmimo skyrių pristatytas vidiškietis su kūno sužalojimais. Nukentėjusiam lūžė šonkulį ir veido kaulai. Jis paguldytas iš Švenčionių ligoninės chirurgijos skyrių. Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl sveikatos sutrikdymo. Kovo 3 gautas pranešimas, kad Kaniukų kaime Dūkšto seniūnijoje yra išgriautos Švenčionių rajono gyventojų priklausančio sandėlio duris. Iš sandėlio vidaus nupjaustytos ir pavogtos įvairios metalo konstrukcijos. Žala tikslinama, signalizacija neįrengta. Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl vagystės bei nustatyti įtariamieji vykdė šią vagystę. Kovo 4 dieną gautas Kretingos gyventojo pranešimas, kad kelyje Vilnius Švenčionis Zarasai 117 km. Vairuodamas krovininį automobilį Renault partrenkė dviratininką ir mirtinai sužalojo. Pradėtas iki teisminis tyrimas. Kovo 4. Tyriant iki teisminio tyrimo medžiagą nustatyta, kad liudytoje 58 metų dūkštietė asmens atpažinimo vykusio 2010 metų lapkričio mėnesį metu, būdama įspėta už melagingų parodymų davimą, tyčia nurodė asmenį, kuris yra nesusijęs su nusikalstamos veikos tyrimu ir tą faktą pati patvirtino liudytojo apklausos metu. Tai yra davė melagingus parodymus. Pradėtas iki teisminis tyrimas. Kovo 4 dieną gauta Švedriškės kaimo gyventojo pranešimas, kad iš jam priklausančio užrakinto automobilio Renault Traffic salono stovėjusio Margavonės kaime Kazitiškės seniūnijoje, neužrakintame garaže, nulaužus galinių automobilio durelių rankeną ir taip patekusi automobilio vidų, buvo pagrobti du benzininiai pjūklai Štil ir vienas benzininis pjūklas Husqvarna. Padaryta 4800 litų turtinė žala. Turtas nuo vagystės nedraustas, signalizacija automobilyje nebuvo įrengta. Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl vagystės, nustatyti įtariamieji vykdė vagystę, tai Zarasų rajono gyventojai. Kovo 6 dieną gautas Rimšėnų kaimo Vidiškių seniūnijoje gyventojo pranešimas, kad apie 20 valandą Vidiškių kaime Aušros gatvėje neaiškiomis aplinkybėmis dingo jo brolio mobiliojo ryšio telefonas Nokia, kainuojantis 400 litų ir Tele 2 SIM kortelė, pradėtas iki teisminis tyrimas dėl vagystės. Kovo 9 dieną gautas pranešimas, kad Ginučių kaime Linkmenų seniūnijoje užgesinus gaisrą gyvenamajame name, viename iš kambarių ant žemės netoli krosnės buvo rastas, kaip įtariame, ten gyvenusio 36 metų vyriškio lavonas, o tarp duryje, tarp dviejų kambarių rastas moteriškos lyties, kaip įtariame, 61 metų namo savininkės lavonas. Abu lavonai stipriai apdegė, juos apžiūrėjus išorinių smurto žymių nenustatyta. Pirminė gaisro kilimo priežastis neatsargus elgesys su ugnimi rūkant. Kovo 12 dieną Čiašulėnų kaime Daugeliškio seniūnijoje gyventojas pranešė, kad nupjovus durų spyną iš jam priklausančio angaro pavogta viena tona miežių grūdų, nuostolis 1000 litų, pradėtas iki teisminis tyrimas. Kovo 14 dieną gautas pareiškimas, kad Strigailiškio kaime išlaužus langą bei įsibrovus į jį pro jį į dirbtuvės pavogta akumuliatorius Koba, du akumuliatoriai Schneider, akumuliatorius Varta, elektrinis graštas Skill, elektrinis graštas Kres bei graštų rinkinio komplektas. Iš viso padaryta žala 1324 litai.
Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl vagystės, nustatyti įtariamieji, tai to paties kaimo gyventojas ir ignalinietis. Kovo 14 dieną gautas 83 ignaliniečio pareiškimas, kad iš jam priklausančio neužrakinto gyvenamojo namo pagrobtos aliumininės kopėčios, kainuojančios 400 litų. Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl vagystės, nustatytas asmuo, įvykdė šią vagystę, tai policijai žinomas asmuo be pastovios gyvenamosios vietos. Tiek informacijos šiandien, likite sveiki. Kitą savaitę teatras Iki ir jo režisierė Jolanta Narbutaitinė ignaliniečius pakvies į premjerinį spektaklį skirtą tarptautiniai teatro dienai. Ignalinos kultūros ir sporto centre vyksta repeticija. Vaidina jaunesniųjų gimnazistų teatro Iki aktorių trupė. Spektaklis labai įdomių pavadinimų Aš tau rašysiu arba ta, kuri nemėgo rožių pagal Justinos Daračiūtės pjesę jau parengta žiūrovui. Dar vienas kitas štrichas, dar viena kita režisierės pastabėlė prieš jaudinančią premjerą. Kaip sakė režisierė Jolanta Narbutaitinė, šis spektaklis po pristatymo ignaliniečiams jau kitą savaitgalį bus parodytas Ukmergėje vyksiančiame teatrų festivalyje. Taigi ir prisėdame trumpai pakalbėti apie tą naują kūrybos vaisių. Labai įdomus spektaklio pavadinimas. Kaip pasirinkote pačią pjesę ir kuo jį jūs sudomino? Įdomiai pasirinkom šitą pjesę. Aš jos nenorėjau pati kaip režisierė, nes nemačiau joje jokios iš viso prasmės toje pjesėje. Pjesė apie meilę, mirtį ir gyvenimą. Parašyta moksleivės, merginos, kuriai tikriausiai irgi 16-17 metų, kuri pirmą kartą mylėjo arba kažkokią istoriją panašiai išgirdo. Istorija labai lėkšta atrodo ir paprasta. Mergaitė paprasta, paprasto provincijos miestelio gyvenimas, mergaitė įsimylė, susirga vėžiu ir numiršta. Tai vyksta per vienus metus, gana skausminga istorija, bet taip tiesiog susiklostė, kad aš tą pjesę pasiūliau, atsisakė vieną grupę, o šita grupė, būdami devintokai, dabartiniai dešimtokai, atnešė šitą pjesę ir pasakė, kad jiems labai patiko ir kad jie nori ją statyti. Aš pasakiau, ne, nestatysim, jinai neįdomi, bet paskui tiesiog susidėliojo tokių labai įdomių ženklų, pamačiau, kad tikriausiai reiks ją daryti, nes mes galvojom, pagrindinis pjesės, vienas iš pagrindinių pjesės veikėjų yra mirtis, kuri yra mimas. Mimas, kuris suka laiką, kuris atsiranda šalia mergaitės, kurią jau reikės greitai išsivesti iš šio gyvenimo. Na ir pagalvojom, kad į šitą spektaklį galbūt pridėsim truputėlį tokios formos ir jis pasidarys įdomesnis. Ir mes taip sugalvojom, kad mūsų spektaklis tarytum tokia gyvenimo karuselė. Vieni miršta, kiti gimsta, bet gyvenimas sukasi, jis gražus, margas, su savo šventėm, su savo liūdėsiu, su liūdėsiu, bet jis visą laiką nuolat tą karuselę kartojasi ir kartojasi. O dirbom tai tikrai ilgokai jau, sakyčiau. Kiek laiko jau repetuojat? Mes jau šiemet bus jau metai pavasarį, tikrai metai, kai mes pradėjom rimtai dirbti jau praeitais metais. Mes važiavom į Visaginą pas Mimą, prancūzą, Bobą, mokytis pantomimos meistrystės, visi liejom prakaitą. Tada su Aleksu Mažonu dirbome čia Ignalinoj, kai jis buvo svečiavosi. Važiavom į festivalius, dirbom Plungiai su Mažonu, tai yra su mūsų vienu ryškiausių Mimų Lietuvoje. Nu, iš tikrųjų, stengiamės, darėm, patys sau gavom, bent jau man tai buvo tokių įdomių pamokų, manau, ir vaikam. Kiek mes panaudojam iš viso to, tai nežinau, žiūrovai pamatys, gal mes kažkur klysim, bet mes tik mokomės, mes nestebukladariai. Mes norim, kad spektaklį pamatytų tokį, kokį mes įsivaizdavom, kada nusprendėm jį statyti. Ir dabar dedam visas pastangas, kad būtų ir žiūrovams gera žiūrėti. Iki teatro premjeros visada būna įvykis Ignalinoje. Tai kada dabar į tą įvykį kviečiate ignaliniečius? Taip, kovo 25 dieną, 17 valandą, parodysim tai, ką metus užsidarė salėse, dirbom, prakaitavom tikrąją tą žodžio prasme ir dabar pristatysim jūsų teismui. Bet jeigu, manau, tai bus šviesus darbas, o ne kažkoks gal po kurio iš tikrųjų išeinam, galbūt ir pavirkšnosim, bet mes teigiam šviesą šituo spektakliu. Kultūros ir sporto centro etinės ir muziejinės veiklos skyrius kviečia aplankyti naują parodą.
Ignalinos krašto muziejus atviras įvairiems renginiams. Nuo kovo 15 dienos čia galima aplankyti įdomią parodą, kurioje eksponuojami 4 Utenos krašto tautodailininkų darbai – drožiniai, karpiniai bei tapyba. Plačiau apie juos pasakoja etninės ir muziejinės veiklos skyriaus vadovė Marija Kirkenė. Iš tikro galiu tik patvirtinti ir labai maloniai visus pakviesti lankyti tikrai didžiulę Utenos autorių kūrybos parodą. Šį kartą uteniškiai jubiliejiniai Ignalinai dovanoja prieverpstės, lino raižinius, sakralinės skulptūrėlės ir tapybą. Ir mus džiugina Albino Šileikos, Odetos Bražieninės, Genovaitės Adiklienės ir Rimanto Semėno darbai. Didžiojoje salėje galima pamatyti virš 80 prieverpščių. Kiekvienos ornamentas kitoks, kiekvienos spalva truputėlį skiriasi ir jų yra tiek gražių ir tiek gerų ir dar ilgą laiką galima apžiūrėti, todėl maloniai prašome. Jei keliautume iš didžiosios patalpos, tik įėjus pasitinka lankytojus Odetos lino raižiniai. Pati ponia Odeta Ignalinoje jau yra žinoma, todėl kad pernai 2009 sausį jinai eksponavo savo ilgiausią karpinį Lietuvoje. O kadangi jinai skutinėja ir margučius, ir tapo lino raižinius, todėl šį kartą mus džiugina 9 naujausi autorės darbai. Pakilę į antrą aukštą, į nuolat keičiamų ekspozicijų salę, mes pamatome, jog yra tikrai miniatiūrinių, labai gražių sakralinių skulptūrėlių, kurias pristato taip pat labai rimtas žmogus, buvęs buhalteris, anksčiau neturėjęs laiko, o dabar per 3 metus nuveikęs labai daug. Ir ketvirta autorė, Genovaitė Adiklienė, rodo mums savo primityvėje tapybą. Ten taip pat ir spalvų gama, ir grožis yra nepakartojamas, todėl kovo mėnesį nuo 15 iki 30 dienos galime pradžiuginti būtent tokiais kaimyninių rajonų kūrybos darbais. Kovo 30 dieną muziejuje bus surengtas parodos uždarimas ir autorių pagerbimo ceremonija. Kadangi Ignalina vis labiau žengia jubiliejaus link, ir dabar matome, kad jau ir saulelė būdina svietą ir nutirpo visi mūsų sniegai, todėl matyt ne veltui čia taip jau ir daug, ir staiga atsiranda įvairių naujovių, įvairių grožybių. Todėl dar galime pasakyti ir tiek, kad ateityje balandžio mėnesį ir Švenčionių muziejus Nalšia taip pat ruošia Ignalinai staigmeną, todėl bus į ką žiūrėti nuolat ir tai keisis dažnai. Praėjusį savaitgalį baigėsi nuo spalio 25-osios vykusios Ignalinos krepšinio pirmenybės. Šiais metais juose dalyvavo 7 komandos rungtyniavusios 2 ratų sistema. Pirmasis ratas vyko iki žiemos švenčių, na, o antrasis pratęsė pirmenybės sausio mėnesį. Po jų buvo žaidžiami pusfinaliai ir finaliniai susitikimai. Kovo 12-ąją šeštadienį krepšininkai varžėsi dėl pagrindinių prizinių vietų. Stipriausia šių metų rajono krepšinio komanda tapo Savanoris finalinėse rungtynėse įveikusi Žuvėdrą rezultatu 110-92. Trečiąją vietą iškovojo Dagesta, nugalėjusi Žiburį rezultatu 89-57. Po finalinių varžybų buvo paskelbtas simbolinis geriausių žaidėjų penketas, kurį išrinko komandų treneriai ir vadovai. Geriausių pirmenybių žaidėjų pripažintas Žuvėdros krepšininkas Vilius Šermokas. Geriausių atakuojančių gynėjų pripažintas Tomas Gasparavičius iš Savanorio, geriausių lengvojų krašto puolėjų Modestas Krasauskas iš Žiburio, sunkiojų krašto puolėjų Martynas Kairavičius iš Dagestos, vidurio puolėjų Karolis Bliūdžius iš Žuvėdros. Geriausio trenerio prizas atiteko komandos nugalėtojos treneriui Mantui Ilgūnui. Balandžio 7 dieną Ignalinos kultūros ir sporto centro didžiojoje salėje jums koncertuos televizijos projekto chorų karai nugalėtojai Raigardo Tautkaus šampaninis Kauno choras.
Koncerto pradžia 19 val. Bilietų kainos nuo 25 iki 30 litų. Bilietus jau galite įsigyti kultūros centro kasoje. Kovo 25 dieną 17 val. Ignalinos rajono gimnazijos teatras iki kviečia į spektaklio Aš tau rašysiu arba Ta, kuri nemėgo rožių premjera. Spektaklis bus rodomas Ignalinos kultūros ir sporto centro didžiojoje salėje. Tiek informacijos šiandien. Geros ateinančios savaitės. Sudie.